pasisdė Žanas Kolinzas, rungtynių arbitrai Romaldas Brazauskas, Tomas Jesevičius ir Mindaugas Večerskis, rungtynių komisaras Tomas Rimkus. Ir pirmasis kelinys netrukus prasidės. Žalgiriui iki kelialapio į LKL finalą trūksta vienos pergalės. Ta pergalė Žalgiris gali iškovoti jau šiandien, tuo pačiu laimėdamas seriją sausų rezultatų 2-0 ir įžengdamas į pusfinalį tiesiausių kelių. Na, matyt, to labiausiai ir norėtų Žalgirio krepšininkai. Tai yra laimėti šiandien ir nekomplikuoti savo gyvenimo, bet to gauti dar porą papildomų poilsio dienų, kam šiek tiek atsipūsti, kam apsigydyti mikrotraumas. Na, tai turbūt kertasi su Šiaulių komandos planais, tačiau ar pavyks šį vakarą Šiauliams antrą kartą nukauti Žalgirį šį sezoną? Klausimas, į kurį atsakymą sužinosime jau tik rungtynių eigoje. Na, tai nėra misija neįmanoma, tačiau favoritai, aišku, šiandien Kauno Žalgirio krepšininkai, nors reguliariajame sezone abi komandos pasidalijo po pergalę, beje, abiejos rungtynės vyko gana atkakliai. Namuose Žalgiris laimėjo 81-74, tai yra plus 7 taškai. Šiauliai atsirevanšavo savo arenoje 6 taškais, įveikdami Kauno Žalgirį 76-70. Tačiau vėlgi nereikėtų pamiršti, kad tai buvo reguliarinės rungtynės. O štai jau pirmajame pusfinalio mače Žalgiris parodė, kad juokauti yra nenusiteikęs. Įveikė savo varžovus Kaune 176, tai yra 24 taškų persvara. Tiesa, Šiaulių komandoje tose rungtynėse nebuvo Antonio Granto, dėl nugaros skausmų neleido jo į aikštę Šiaulių komandos treneriai. Nuo pagrindinės naujienos prieš šias rungtynės liūdnos Žalgiriui ir šios ekipos fanams pasitvirtino pačios blogiausios prognozės penktadienį čia. Tai netgi po tuo pačiu krepšiu, į kurį dabar atakavo Žalgiris, slystelėjo ir labai sunkia trauma gavo Mamadou Ndiaye. Ir išsamūs tyrimai tik tai patvirtino tas jau, kaip jau minėjau, pačias blogiausias prognozes, kad Mamadou Ndiaye iškrito ne tik iki sezono pabaigos, tačiau apskritai jo gydymas gali trukti iki 8 mėnesių, daugybiniai kelio raiščių plyšimai, įplyšęs meniskas ir dideli klaustukai tiesio krepšininkų kol kas, bandant tiksliau prognozuoti gydymo reabilitacijos laiką. Ir tai jau tiksliau bus galima padaryti tik tai stebint paties krepšininko gydymą. Veikiausiai artimiausiu metu jam bus padaryta operacija ir po to jau viskas priklausys nuo to, kaip greitai šio krepšininko organizmas sugebės atsigauti po šios traumos, sugebės užsigydyti tos traumos pasiekmes. Tačiau iš esmės Žalgiris šį sezoną jau susitaikė su tuo, kad lemimuose kovose jo neturės. Kaip toliau susiklostys karjera yra jau susieta su Žalgiriu, pamatysime jau po didesnio laiko tarpo. Nu, dabar Šiauliai pradeda rungtynės aktyviai. 7-5 jie pirmauja 2 taškai šiame pusfinalyje. Ir Saulius Kuzminskas pelno savo komandai dar 2 taškus. Ketvirtasis jo sąskaitoje šios dienos rungtynėse, kurios dar tik tai prasideda. Nepilnos 2,5 minutės sužaista šiame kelinyje. Na, beje, grįžtam dar prie Mamadou Ndiaye ir pirmojo pusfinalio, būtent tose rungtynėse, kurie Žalgiris laimėjo 176. Mamadou Ndiaye buvo rezultatyviausias krepšininkas, 18 taškų pelnė savo komandai, dar pridėjo 5 atkovotus kamuolius ir nieks negalėjo jo pralenkti pagal efektyvumo koeficientą. Tai tas pasirodymas tik tai patvirtino tą liūdnai Žalgirio trenerio Rimanto Grigo išsakytą mintį po tos Mamadou Ndiaye traumos, kad pastaruoju metu šis Žalgirio legionierius buvo įgyjęs tikrai labai gerą sportinę formą ir jo Žalgiriui lemiamose kovose tikrai labai trūks. Na, kol kas čia Žalgiris bando prasibrauti į pusfinalį, antrajame pusfinalio mače ir dabar Aurelijus Žukauskas vienas prieš vieną praleidžia Saulių Kuzminską, vėliau prilaiko šiek tiek savo varžovą ir užsidirba asmeninę pražangą. Ir pirmoji pražanga apskritai šios dienos rungtynėse. Ir Aurelijus Žukauską Rimantas Grigas keičia į aikštę įleisdamas Damirą Markotą, kuris galbūt būdamas šiek tiek žemesnis ir jaunesnis galbūt ir geriau galės kovoti prieš labai aktyviai šiandien per pirmąsias minutės žaidžiantį Saulių Kuzminską, kuris pelnė savo komandai jau 5 taškus. Ir dabar netaiklus antrasis baudos metimas, taigi 5 Kuzminsko sąskaitoje, tiek pat yra įmetęs Mantas Ruikis. Žalgirio komandoje
Ir vėl kaip ir šeštadienį, panašus scenarijus, vėl iniciatyvos įmasi abu legionieriai, Markusas Braunas ir Damiras Markota, dabar prie jų prisijungia tolimą, tai yra Dežuanas Kolinsas ir Markusas Braunas, dabar prie jų prisijungia Damiras Markota, pataikydamas iš toli ir išlygindamas rezultatą 12-12. Mantas Ruikis. Perdavimas vėl Sauliui Kuzminskui ir stumteli jį Paulius Jankūnas. Taigi kol abi pražangas Žalgiris šios dienos rungtynėse kol kas gavo, bandydamas sustabdyti varžovų centro polėje. Marius Prekevičius dabar užmigdo taip Žalgirio gynybą ir gauna kamuolį po krepšiu. Tai klus jo dvitaškis ir Šiauliai vėl priekyje 14-12. Damiras Markota. Ir jis labai lengvai įveikia Šiaulių komandos visą gynybą, vėl gražindamas lygybę šios dienos rankinėse 14-14. Saulius Kuzminskas, netaiklus jo metimas iš toli. Ir Markusas Braunas pabėga į greitą kontrpuolimą ir pelno 2 taškus savo komandai, išvesdamas į priekį LKL čempionų ekipą 16-14. Beveik įpusėjus pirmajam kėlinį, Žalgiris išsiveržia į priekį. Marius Prekevičius, vienas prieš vieną dabar, ir atspėjo jo sumanimą Paulius Jankūnas, perimdamas kamuolį, Žalgiris vėl jau varžovų baudos aikštelėje ir nepavyksta Pauliui Jankūnui, čia pat prasižengia Jonas Mačiulis, tiesiog ataka. Ir Saulius Kuzminskas dėjimas iš viršaus, Žalgirio krepšininkams dabar belieka tik tai susižvalgyti, aiškinantis, kasgi čia ką padarė ne taip. Dežuanas Kolinsas buvo likęs vidurio polėjo pozicijoje. Atletiškas, stiprus krepšininkas, tačiau ūgio persvara Saulius Kuzminskas turėjo tokią didžiulę, kad Dežuanas Kolinsas net nerizikavo stabdyti aktyviau savo varžovą ir nenorėdamas užsidirbti galimos nesportinės pražangos. Nu, Markusas Braunas pataiko antrąjį tritaškį šiandien, kol kas 100%. Jo taiklumas 2 iš 2 tritaškai, 2 iš 2 dvitaškai. Tritaškį atsilygina ir Marius Prekevičius. Jų komanda taip pat kol kas 3 kartus atakavo iš toli ir 2 metimai buvo taiklus. 19-19, rezultatas lygus. Goranas Jurakas, Braunas, perdavimas Jurakui, prieš Juraką Marius Prekevičius. Aronas Jurakas nepataiko, tačiau Jonas Mačiulis dar kartą patvirtina, jog jį sustabdyti, jį atitverti nuo krepšio, ypač tokiam mažesniam, šiek tiek ir lengvesniam krepšininkui, kaip Mantas Ruikis, kuriam dabar teko grumti su Jonu Mačiuliu, yra nedaug galimybių. Donatas Zavackas saugo kamuolį vis tik savo komandai. 8 sekundės atakai ir dar vienas metimas ir vėl atkovoja kamuolį Saulius Kuzminskas. Arsitis buvo Marius Prekevičius, nepavyko jam, tačiau Saulius Kuzminskas kol kas prieš jį žaisdamas neranda jokių atsakymų. Kauno Žalgiris, dabar Damiras Markota bando įveikti Sauliaus Kuzminsko gynybą ir daro tai sėkmingai. Na, Saulius Kuzminskas 9 taškai jo sąskaitoje, Damiras Markota įmetė 7. Taigi, žiūrint į taškus, daugmaž apylygė dvikova. Prekevičius, Zavackas ir vėl perdavimas Sauliui Kuzminskui. Ir, na, pirmasis metimas netaiklus, tačiau vėlgi visiškai tuščia Žalgirio baudos aikštelė ir Markusui Braunui. Tai, ką jis mato jau antros iš eilės atakos metu, nepatinka. Sunervinęs šveičia kamuolį į krepšinio stovą. Žalgirio komandos krepšininkas, na, tai rodo, jog Žalgiris tikrai šiandien nusiteikęs laimėti ir visiškai net nori suteikti kažkokių tai vilčių savo varžovams ir nori kuo greičiau baigti pusfinalio seriją ir pradėti ruoštis finalo serijoje. Jonas Mačiulis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio, jis prasižengė 2 kartus, tai yra surinko pusę visų komandos pražangų, kurių yra tik tai 4. Šiauliai apskritai nėra pažeidę taisyklių ne karto šiame kelinyje. 2,5 minutės iki jo pabaigos Šiaulių gretose pasirodo Antonijo Grantas, o
Goranas Jurakas stabdo Donatas.